Dabar keliamės į Turkiją. Turkija įprastai itin populiari kryptis rusų turistams, bet ar tokias tendencijas gali pakeisti vakarų pritaikytos sankcijos ir Rusijos pradėtas karas Ukrainoje? Apie tai kalbame su Turkijoje gyvenančia kelionių konsultante Gintarė Bekampytė Eksė. Sveiki. Sveiki, laba diena. Kada įprastomis sąlygomis rusų turistai ir pradėdavo gausiai atvykti į Turkiją? Na, visus metus iš tikrųjų turkų turistai atvyksta į Turkiją, tai yra tikrai viena pagrindinių destinacijų atostogų, na, bet sezono pradžioje iš tikrųjų netenka sulaukti tiek daug keliautojų iš Rusijos, jų tas tikrasis sezonas prasideda, na, nuo birželio mėnesio, kai orai jau įšyla iki 30 ir daugiau laipsnių. Taip, tai dar laiko iki birželio yra, bet ar jau galima pastebėti kažkokias tendencijas ar svarstoma šalyje apie tai, kaipgi čia dabar bus rusų turistams, kai įsigaliojo vakarų sankcijos? Taip, na, paminėkime tai, kad Turkijoje nėra pritaikytų sankcijų Rusijai ir Rusijos piliečiams, nors užsakomieji reisai yra atšaukti iki Liepos pirmos dienos, bet rusų turistai gali atskristi reguliariaisiais reisais. Tai, na, kažkoksai kiekis šių turistų bus, bet, na, žinoma, suprantama, kad bus tikrai ne tiek, kiek būdavo anksčiau. Na, ir turizmo rinka, viešbučiai tiesiog bando persiorientuoti į kitas rinkas ir, sakykime, šiais metais laukiama labai didelis kiekis keliautojų iš Jungtinės karalystės. Nors jie keliaudavo į tam tikrus regionus, bet, sakykime, Antalija tokia labiau jau yra rusų ar ne, ir rusiškai kalbančių šalių turistinė vieta, tai labai tikimas iš tikrųjų didelio kiekio Jungtinės karalystės keliautojų ir į Antalijos regioną. Taip, netrukus pakalbėsim ir apie keliautojus iš kitur ir tas bendras tendencijas, bet dar šiek tiek noriu sugrįžti prie rusų turistų. Čia apskritai dabar daugelis rusų negali naudoti savo kreditinėmis kortelėmis. Gal jūs žinot, ar galima įsikeisti rublius į Turkijos liras? Taip, iš tikrųjų galima išsigryninti pinigus turkiškomis lyromis, tai ir daro keliautojai arba atsiveža grynus pinigus. Taip. Taip, tai dabar apskritai vakarų, kai kuriuose šalyse, žinome, pasikeitė tas požiūris į Rusiją, į rusų piliečius, kai kuriuo atveju, ypač tuos, kurie palaiko Rusiją. Kaip manot, ar panašių tendencijų galima ir Turkijoje tikėtis? Na, iš tikrųjų, nežinau, man neteko susidurti, iš tikrųjų nemažai yra atvykusių žmonių, ne vien tik tai turizmo sumetimais, yra persikrausčiusių žmonių iš Rusijos, iš Ukrainos. Na, man neteko sutikti palaikančiųjų visą šią politiką ir visus veiksmus neteko sutikti. Dėl to matau, kad tikrai visi gyvena, visos šios tautybės gyvena ir bendrauja darnoje ir taikoje. O pati, kai gyvenate Turkijoje, ką pastebit, kiek turkams aktualus apskritai karas Ukrainoje? Nes, nežinome, Lietuva šalia yra ir tai labai skaudžiai atsiliepia ir į sovietmetį, mes prisimename tai, o kaip turkams? Taip, iš tikrųjų, mano aplinkoje, na, ne visi žmonės supranta, kodėl aš nuolat braukiu ašarą ir tikrai labai išgyvename kaip užsienio bendruomenės, taip pat turime glaudžius ryšius su ukrainiečių bendruomenė. Ir turkai iš tikrųjų nelabai supranta, kodėl Ukraina yra tokia išskirtinė, nes karai vyko visą laiką ir Turkijos pašonėje, kaip žinote, turbūt visai nesenai vykęs karas Sirijoje. Tai aišku, turkai yra pacifistai ir jie tikrai nepalaiko jokių karo veiksmų, bet tiesiog jaučiasi tas nuostaba tokia, kodėl ukrainiečiai yra išskirtiniai. Na, o mums tai aišku vienareikšmiškai istoriškai ir tai mano tėvinė Lietuva, taip pat mes labai, labai išgyvenam glaudžiai, visada esame širdyje su Ukraina, labai palaikome ir stengiamės visko padėti, kaip tik tai galime.
Gerai, ir trumpai aptarkime apskritai, ne tik rusų turistų atžvilgių, bet apskritai turizmo šiuo metu Turkijoje, nes, na, žinome, ir COVID-o įvairūs apribojimai buvo anksčiau, tai kaip dabar bendrai tą visą turizmo sezoną galima lyginti, kuo jis bus šiemet kitoks negu ankstesniais metais? Taip, iš tikrųjų, Turkijos turizmas naujai atsigauna po pandemijos, po karantinų ir panašiai, tai tikrai buvo tikimasi labai labai gero sezono. Na, bet vis tik tai, aišku, jausime, įsibėgė sezonas ir pakeis kitą.